Na kągi, sveikučiai visi, šiandien mes esu ir vėl aš įkraftas ir šiandien sutinkam naujame žaidime pavadinimu BMG Drive. Tai čia toksai, ką aš žinau, labiau mašinų simuliatorius, na tarsime, dėl ko man šitas žaidimas patiko, aš jį visai netyčia radau, dėl to, kad galima labai nice sudaužyti mašinas ir jos dužta, tikėkit, patikėkit, žiauri nice. Taip, žinau, kad ant numerių nepilnas mano neimas, nes tiesiog pilnas netilpo, o čia tiesiog neima užmeta iš Steam'o nickname'o. Ir, na, manau, šiandien pabandysim padaužyti mašinas. Iš tikrųjų, dabar nesu jokios kliūties pastatęs ant kelio, bet galim pabandyti su šito visureigiu įraut kažkur į kokį medį ar panašiai ir pažiūrėt, kas iš jo liks, bet šiaip, kiek žinau, tai čia žiūri, na, žinokit, viskas daužas, aš pas dar neišsiaiškinau visų dalykų šitam žaidime, nes čia yra Early Access. Gerai, raunam į medį. Kai mat, medis yra dabar mašinas dalis ir... Na, nežinau, kaip dar variklis veikia šitam dalyke, bet jo, jisai net nestovi vietai. Nu, gal priveikti tokiam variantui dar variklis, bet kad mašina judėtų, tai manau, neturėtų jinai judėti. Pažiūrėkit, ką radau. Radau spinnerį. Eikit savo, žinau, kad nesitikėjau, kad rasiu čia spinnerį, bet čia kaip mat galite įsiponinti mašinas, visokias kliūtis. Ir large spinnerį radau. Visi dabar yra apsėsti su šituo šiek tiek kencijo dalyku, tapusi per daug mim jau, žinokit, tai... Žinai ką, pabandysim sukrešinti mašiną į spinnerį. Gerai, iš tai mūsų mašiną jau sugebėjau sulaužyti bumperį, bet... Manau, kad po šito spinnerio mums tas bumperis, žinokit, nieko netrukdys. Realiai nelabai ir svarbus bus, tai galbūt pabandysiu gauti tokį neblogą kampą. Ir pabandysim įrautmės į tą spinnerį tuoj. Ir pažiūrėt, kas liks iš... jo, niekada nestrenkit į spinnerius. Patarimas iš mano pusės, bet mašina dar veikia, žiūrėk, kad nušliaušt iki spinnerio vis dar. Galbūt pati savo galiom, labai nenori kitą spinnerį šliaušt, bet... Eikit savo, žinau, kad man žiauru. Nes žiūrėt. Rip. Kaip mat, biškeli kaip pasibūginusius tekstūros, kitaip mes įraunam, bet... Atbulom net nenori važiuoti, tai teks važiuoti į priekį. Pabandyti apsisukti čia, gal paeis kažkaip. Nu, davai, atbulom šiek tiek paidėk. Žinau, kad galim šiek tiek pasitelinti mes. Opa, bus gerai. Biškeli pasitelinam atgal, na ir dabar bandysim įrauti vėl į spinnerį, jeigu tik tais paeis mums pavažiuot. Nu, o panašu, kad nelabai paeina. Ir žinau, kad galima padaryti kažkaip, kad... Botai tiesiog valdyti šitą mašiną. Čia žinau, kad su šito dalyku. Gali padaryti, kad manęs sekėtų ir panašiai. Jo, bet su spinneriu buvo fun, reik dar kažką išmastyti. Kai turim kitą mašinytą, kaip aš šiek tiek sportiškesnė ir tikrai greitesnė. Ir taip, spinneris leidžia variklio garsus. Nežinau, kodėl taip yra, kodėl užgeso variklis, aš neįsivaizduoju, bet mes ką tik jį užvedėm. Gerai, pabandysim įrauti šitą spinnerį, iš tikrųjų daug didesnių greičių. Eikit savo, žinokit. Įstrigau į spinnerį? What the fuck? Nu... What the fuck? Žodžiu, kas ten buvo viduj to spinnerio, tas aišku neišgyveno, galim pažiūrėt kaip... net sustojo tas spinneris, pažiūrėkit. Ant tiek įrovėm, kad jisai net sustojo. Galim atsispaunyti iš tikrųjų kažkur šone, kad apžiūrėt padarytą žalą mašiniukai. O, spinneris atsigavo, kaip girdit iš garso. Eikit savo, žinau, kad... Rip. Gerai, turim greitosius automobilį, pabandysim su juo per rampą užvažiuot ant spinnerio ir pažiūrėsim, kas gausis. Šiaip šitą rampą kažkaip iš kelių klišai čia padėjau, tai pažiūrėsim, kaip mums seksis per ją užvažiuot. Aš stumiu visą rampą, bet... kas per žaudas? Gerai, negaliu net pajudėt. Opa, šiaip pažiūrėkit, fuck, aš galiu gai atsispaunint, man atrodo, ant... Tiksliau, atsitelint. Štai čia ir pažiūrėt, kas gausis. Nu, pabandom. Eik, tu daug... What the fuck? Sprogo net mašina, žinokit. Nu, bet kažkaip, nežinau, važiuo dar gali, bet sprogo. Gerai, turim štai ahujieną visureigį ir turim spinnerį su sienom. Tai pabandysim sumalti, ką žinau, į ką sumalti. Į ką galima sumalti šitą. Eik, co, čia vėl grovys, net nepagalvojau apie jį. Ne, nu jūs rimtai, nu for fuck sake, mane nervina šitie grioviai. Ir toks visureigis negali pravažiuoti tokio griovio.
Na, ačiū Dievui, toks įsurgis gali telintis. Gerai, iš pradžių gal nusistatom kamerą, kad matytume, kaip jisai įkris į vidų. Biškelį jau apdaužytas, tai šitą nekreipkim dėmesio, man reikia priprast prie valdymo. Žinau, kad atrodo nesveikai šitas dalykas ir man šitas gei... What the fuck? Ugninis spinneris. Žinok, šiaip aš nesu vienas iš tų spinnerio žiūrius fanų. Šiaip žiūri nice dalykas su spinneris, bet per daug mimis yra tapęs, kad kažkoks labai nice būtų. Gerai, pabandykim. Nu, aš norėjau nusitelinti, bet... Gerai, gulėk ten. Man atrodo, radau kai ką geriau negu spinneriai. Kažkokia fucking mėsmalė. Ir turim gana greitą mašiniuką, iš tikrųjų, kaip mat, biškelį gazus paduoti, kai ki... What the fuck, net priekis kyla, dėl to ir yra tas... Tie ratai gale. Bet pabandysim šitą daiktą įkišt štai čia. Ir pažiūrėt, kas gausis iš to. Šiaip, manau, bus žiūri, na, jis palaukit. Pabandykim gauti tokį tinkamą kampą ir po truputį judėkim į priekį. Eikit, man jau dabar žiūri patinka šitas žaidimas, jis vis dar early access, tai čia dar bus daug visko. Ir, ta prasme, kaip matot, čia yra daug mašinų ir panašiai, bet tu gali atsisiųst dar daugiau modų ir žiūri nice yra dalykų. Gerai, kadangi šitam daiktui ta mašinytė buvo, kai aš žinau, kaip prieš tėlį sutraiškit, tai pažiūrėsim, kaip seksis su šituo dideliu daiktu. Na, realiai, pagal mano spėjimus, jis net neturėtų ten normaliai tilpt, bet... Pabandykim įvažiuot vidun, biškelė ratai prasisuka, neužtenka galios. Na, šiek tiek teks atsibėgėt, kaip matau. Na, davai, biškelė atgal, okei, nice. Šiaip biškelė tokia krepi mašina, nes neįtraukia į tokį kelnelį, bet dabar tikrai įtrauks, manau. Ir žiūrim, kas bus. Okei, manau, reikės šiek tiek daugiau greičio, kad normaliai įvažiuot. Okei, bėgėjomės į trečią pavarą ir... Oh my fucking god! Ar prasirps visą? Nu, davai, mėsmalė, nepasiduok. Gerai, perinam į mėsmalę, duodam gazą. Ne, mėsmalė gazą nebegali duot. Kaip matot, aš galiu valdyti jos greitai, kaip mat, procentais prie spidometro. Tai visgi šį kartą nugalėjo fūrą, nors ir... Nežinau, ant kiek šitą betono maišyklę nugalėjo, kadangi iš jos irgi nelabai kas lyga, bet what the fuck. Gerai, sukūriau dar vieną contraptioną. Šitą mėsmalę ir spinneris viename. Tai iškart kaip mūsų mals, iškart numes spinnerį. Kaip mat, viduje žmogaus nėra, tai nieks nenukentės nuo apart mašinos, bet... Bet jo, toks gyvenimas kartai šitų mašinų. Reikia pratestuoti jų galimybės, kad būtų žinoma, ar saugu važinėti jomis kelyje. Tai ką, 3, 2, 1, judam vidun. Tiesiai medį. Kaip matot, netgi šio nerodo, kas yra sulaužyta, na... Realiai nemanau, ar tai yra svarbu, tai šito momentu galima užvesti variklį? Deja, ne. Gerai, kas čia per daiktas, tai net neklauskit, bet šito man tikrai nėra gaila įstumti į šitą daiktą. Tai, kaip matot, ten dar kibirkštis skraido į šitos mėsmalės, kadangi ten dar užsilikusios kai kurios detalės iš pirdos mašinos, kuri guli štai ten prie medžio. Na, tai tikiuosi ir tą pačią ten pat pasiūs prie to paties medžio. O eik tu štai į viršų išskrido, bet... Nu, kaip matot, po šitų dalykų iš mašinų rimtai legit nelieka visiškai nieko, nu... Variklis dar yra ir jisai veikia. Jinai neužgeso. Žiūrėkit, netgi darbinis velinas štai šitoje vietoj sukasi. Nors čia viskas sulenkta, čia kiek žinau yra transmisija visa, tai... Čia viskas sulinkta, bet viskas veikia, kaip mat, tas darbinis velinas net neprisijungia prie šitos vietos, o čia yra varomi ratai, kiek suprantu. Tai, nu, judėt nelabai gali šis daiktas, čia jau ugnis išsiplečia, tai gal varom iš čia. Pažiūrėkit, dar detalės mėtos visur iš prieitų mašinų, bet dabar, tai žinokit, čia jau bus next level su šito dalyku. Prisikabinom fūrą su priekaba, šitą priekaba yra tuščia, bet realiai nemanau, ar mes pajėgsim įvažiuot, what the fuck. Ar mes pajėgsim įvažiuoti štai čia į vidų? Kadangi... Eik savo, jau pramisnau, bet... Netame esmė. Tau štai man atrodo, kad biškelė overkill čia. Eik savo, netkabinkim priekabas tik. Gerai, reikėtų šiek tiek kamerą pakeisti tokio... Šiek tiek patogesniu galbūt. Nežinau kaip išzoomint, su pelės ir toliuku... Lyg ir neina tai.
Iškeliavai, gerai, bando, net neužvažiuoja, reikia įsibėgėti su šito daiktu, Jesus Christ. Gerai, bandom dabar, nu davai, tikiuos užteks greičio. Davai, davai spinneri, davai mėsmalę, varai. O, jinai pati man atrodo sulūž. Ji labai stengias, bet... Kaip matau, aš pats užstrigau dabar. Tai... Jo, teks man atrodo, jo, mėsmalė kaip mat buvo nugalėta šiuo momentu. Tai bandysim atsitelint galbūt tiesiai ant šito daikto. Gal ne iš tiek aukštai, iš čia kažkur. Ir palikom priekabą. Gerai, prikabinom vėl priekabą. Žiūrėsim, kaip seksi spinneriai prieš priekabą su fūra. Tai ką aš žinau, manau nuskris čia visi kažkur. Jis labai nenori bėgėtis, labai sunkiai sekas, bet... Jam bėgėtis ir nereikia, bet žiūrėkit, priekaba visgi išgyveno. O šito, čia priekis nekaip, žinokit, atrodo, galima atgal važiuoti. Bandyt, aišku, viską galima, bet... Žiūrėkit, pais. Pais ir priekaba nustumti jos pražutį. Ne, ką ta kamera daro, Jesus Christ. Žinokit, žiūri, keistai valdos kamera, čia reikėtų ją tobulinti, aišku. Buvo ta fokas čia per jos, tai aš mano furas išlindo, aš neįsivaizduoju, bet... Čia jau kaip mat biškelį problemą su textures. Čia kažkieno variklis guli. Ką aš žinau, čia, žinokit, daug reikalų vyksta aplinkai, tai... Jau pat nebežinau, kas čia vyksta, bet šito priekabą, žiūrėkit, jinai pakankamai patvari, sakyčiau, bandysiu ją įstumt labiau, bet... Jo. Kaip jisai taip nuplėšė ratą man. Nice. Na tai žinokit, pridarėm šiekios tokios žalos, kaip mano detalės susirmėtas, varikliai visokiausi. Oh my god, vienas medėje jaugęs, kitas čia kažkur grįvį variklį pametęs, va variklis ten priekį matos. Paskui fūra čia biškelį. Nežinau, pasibūginus textures jau rip. Dar viena, irgi rip textures, dar variklis veikia kaip matai. Dar nice, sukas ir ratas vienas, turim priekavą biškelį aplamdytą. Ir savo maltuvę irgi sumaltą į, ką žinau, į metalą. Į save į maltą. Tai dėkui, kad žiūrėjau šitą video, iš tikrųjų, nežinau, norėjau kažką tokio naujo pabandyti, nežinau, ar jums patiks ar ne, bet... Leisiu spręsti jums, aišku, jūsų nuomonė, tai... Kam daugiau ir spręsti, kaip sakoma. Tai iš tikrųjų, jeigu ką, jeigu norit daugiau šito žaidimo, tai būtinai parašykite tiesiog tai į komentarus. Na, iš tikrųjų, iš laikų daugmaž galima nuspręsti, ką. Dėkui, kad žiūrėjau. Iki kito karto, sėkmės.